Vienas mūsų norų buvo namuose žaisti. Tai 50% norų atitiko. Kitas noras buvo, kad nepakliūtų Žalgiris. Čia yra iš vienų varžybų, tik tai vienas varžybos žaidžia, nėra plius minus. Ir surprizų, aš tikiuosi, kad bus. Tai šitokiose varžybose yra daugiau galimybių tom komandom, kurios yra mažiau vertinamas. Tai aš save priskiriu prie šitų komandų ir galvoju, kad mes galim sėkmingai kovoti. Kokie tie pagrindiniai žingsniai jūsų turėtų būti, kad jums pavyktų sėkmingai sukovoti varžybose? Svarbiausia, norėčiau, kaip sakyt, fortūnas ar iš viršaus paprašyti, kad sveiki išliktų žaidėjai. Mes žaidžiame lyg tai kartais neblogą žaidimą, bet mes labai labai banguojame, dėl kad turim daug tokių bėdų. Tai mėnesių laiko, tai čia Pukaitis, tai Sirutavičius, tai dar kažkas iškrenta ir mums ta vėl pagal žaidimą yra nelengva. Tai labai norėčiau, kad dabar viskas yra gerai, kad neatsitiktų traumų, o pasiruošimas pasiruošim. Čia taip gražiai stovit šalia šitos taurės, nuo širdžiai tikite, kad gali jinai atkeliauti į Uteną? Man čia gerą tokį klausimą paklausė Vidas Mačiulis, sako, kuri komanda nepapuls, kuri komanda turi šansų iškovoti taurę. Sakiau, ta, kuri nesusitiks ketvirtfinalį su Utenos Juventus. Kas toliau iškovos, nežinau. Negaliu pasakyti, bet aišku, visi turi šansą. Čia yra šansas, kurių gyvenime būna retai. Tokių šansų būna gyvenime retai, todėl kad yra vienos varžybos, tu esi arba karalius, Mindaugas, ar tu neturi jų šansų, čia neturnyni ir lentelė. Taip, kad aš galvoju, labai daug lems emocinis toks pakilimas, nusiteikimas, savų žiūrovų palaikymas. Tiek bus svarbus Utenos žiūrovai? Be abejo, kad bus svarbus. Aš seną posakį žinau, žaidėjai ką mėgsta, žaidėjai mėgsta, kad būtų daug, daug triukšmo, kad visą laiką būtų toksai stresinė situacija, kuri verstų kautis. Nesvarbu, jie švilpia ar ploja, bet kad būtų daug žmonių, daug emocijų, tai yra daug maloniau žaisti.